Sveiki, mėlyjei. Jūsų dėmesį yra Raseinių krašto televizijos žinios. Ir dabar trumpai, ką matysite šio vakaro žiniose. Vasario 16-oji Raseinių krašte. Nuo bendradarbiavimo sutarties pasirašymo su Latvijais iki iškilmingų auksinės lūšies bei žemaičio apdovanojimų. Praėjusią savaitę gausi įvairiais įvykiais mūsų krašto policijos pareigūnams. Raseinių krašto istorijos muziejus kviečia iš arčiau pažvelgti prieš 150 metų įvykusį sukilimą. Sunkiausiu metu sugebėjome likti Lietuvą. Raseiniuose minint Lietuvos nepriklausomybės 95-asias metines, netrūko gražių ir prasmingų žodžių, skirtų paminėti šią iškilmingą kiekvienam lietuviui progą. Valstybinės šventės paminėjimas prasidėjo šventomis mišiomis Raseinių mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčioje. Sveikindami vieni kitus su valstybinė švente, rajono politikai, biudžetinių įstaigų vadovai, seniūnai rinkosi į savivaldybę salę. Čia jau antrus metus iš eilės valstybinių švenčių proga vyksta iškilmingi tarybos posėdžiai. Jų metu partijų frakcijų atstovai į tribūną išeina paruošę iškilmingas kalbas. Pirmasis į tribūną stojo rajono meras Algimantas Mielinis. Mėly kolegos, Raseinių krašto žmonės, gerbėmieji svečiai, šią dieną, prieš 95 metus, 20 mūsų tautos šviesolių pasirašė ypatingai svarbų dokumentą – vasario 16-osios nepriklausomybės aktą. Tuomet, kai pasaulis jau buvo pamiršęs mūsų šalies vardą, kai neliko jokių valstybingumo ir gimtosios kalbos apraiškų, šie žmonės sugebėjo paskelbti pasauliui, kad Lietuvos taryba atstato valstybę su sostinė Vilniumi ir atriboja ją nuo ryšių, kurį siejo su kitomis tautomis. Ir kaip atsimenu, pasakodavo mano amžinatilsį mama, kad savo kada buvo anksčiau laisva Lietuva, labai žmonės gyveno draugiškai, vieningai, mylė vienas kitą, vienas kitam padėjo, jis sako, paskaitėjo sovietų valdžiai tarsi viską pervertė aukštyn kojom. Kad įvyko nesantaikos, buvo kaimynai išduodami, vežami, buvo kad tai žudomi. Ir šiandien noriu palinkėti visiems, kad reikia vyriausios negandos jūsų nepaveiktų. Nepaveiktų blogą pusę, linkiu, kad visada jūs vadovotumėtės tuo didžiuoju Dievo įsakymu, tai meilės įsakymu. Kad visi, kurie sunkumai pastaiko visą gyvenimo kelyje, būtų nugalėjimo, kaip gali būti nugalėjimo jie tie sunkumai, tai gali būti, kada prašomės Dievo pagalbos ir globos. Mūsų tėvynė gimė 1918 metais vasario 16 dieną. Ši diena simbolizuoja mūsų tautos stiprybę, dvasę, viltį. Atkurdami Lietuvos nepriklausomybę, pakilome naujiems siekiam, pasiryžom kurti kitokią Lietuvą. Atvirą pasaulį, naujovėm, tolerantišką, pilietišką, kūrybišką, kartu ir savikritišką, apsivalančią nuo melo, sugebančią apginti žmogaus orumą. Didžiuojamės tautos turtais, jos laisvę, nepriklausomybę ant mūsų tautos laisvės aukuro buvo paukota daug žmonių gyvybių, iškesta pažeminimų, kalėjimų, trėmimų, persikėjimų. Vasarės 16 dienos aktas yra mums ypatingas, brangus ne tik dėl to, kad jis mums skelbė Lietuvos nepriklausomybę, bet kad tai yra drąsus, savarankiškos, vieningos tautos žygis, kuris, kaip matome, siekia pasiekė tikslą. Taip mes šią dieną, taip apie šią dieną kalbėjo Aleksandras Stulginskis, tuo metu buvęs Lietuvos tarybos narys. Istorinėme vasarės 16 akte nebuvo žadėta nei materialinė gerovė, nei išskirtinės privilegijos, tik laisvė. Šiandien esame laisvi, džiaugiamės laisvę, branginame ją ir tvirtiname savo kasdieniniais darbais, kaip tai darė nepriklausomybės akto signatarai. Tegul visuomet vasario 16 būna mūsų laisvės ir nacionalinė orumo šventė. Ačiū.
Tikrai ilgai šitą šventę ėjom, nebodami istorinės tiesos, bet mes tikėjom, mes šventai tikėjom, kad Lietuvoj trispalvė plevesuos. Sunkiai ir iš tolo ėjom mes į vasario 16-ąją. Laisvė ir nepriklauso gyvenimo vizija, tai ryškiau, tai blausiau nušviesdavo atskirius mūsų istorijos etapus. Kas pasakys, kad amžių glūdumoje ima rusenti ta ypatinga žmonių valia, jų siekimas kurti ir visomis išgalėmis, keisti gyvenimo formas, tobulinti ir tvirtinti jas. Manau, kad nebus per daug pasakius, jog tolima vasario 16-osios aušra brėško jau saulės grumtynėse, Žalgirio mūšyje, Mažvido katekizme, Donelaičio metuose, Maironio pavasario balsuose ir Kudirkos tautinėje giesmėje. Tai vis Lietuvos gyvybės paliudėjimas, kardo ir plunksnos pastangos ginti valstybę. Vadinasi, 1918 m. vasario 16-osios aktas skelbiantis Lietuvos valstybingumo atkūrimą remiasi į visą mūsų istoriją. Yra lyg jos tesinys, tai yra etapinė išvada, rezumuojanti vieno laikotarpio, tai yra priklausomybės pabaiga ir kito nepriklausomybės pradžia. Be abejo, tai yra revoliucinis aktas. Jam atsirasti reikėjo ypatingų sąlygų. Ir šlovėti tiems, kurie jas, sakysime, taip pajuto, suvokė, o svarbiausiai panaudojo tas sąlygas lietuvių valstybės ir tautos labui. Viena nuo širdžiausių kalbų, kurios nuskambėjo iškilmingo tarybos posėdžio metu, buvo gimnazistės Paulinos Šimaitytės, kuri kalbėjo viso jaunimo vardu. Galima suplėšyti senus kalendorius, laikraščius ir užrašų knygutes. Bet praėjo metai, praėjusios dienos lėksu tavo krauju. Tu jas jausi kaip savo širdį. Ir kol laik jį plaka, kol laik jį dar varinėja šiltą kraujo srovę, tu esi gyvas. O su tavimi gyvena praeitis, dabartis ir ateitis. Daugiausia abejonių kyla galvojant apie Lietuvos jaunimą. Vyresnieji žmonės teigia, kad mes nesugebėme tinkamai suprasti laisvos šalies reikšmės, nevertiname pilietiškumo, nes neturėjome galimybės patirti skirtumą tarp okupuotos ir laisvos tėvynės. Tačiau jaunimas savo ryštingais darbais ir pasisakymais kiekvieną dieną įrodo, kad ši nuomonė nėra teisinga. Taip, mes esame laimingi galėję gimti ir augti jau laisvoje šalyje, turinčioje savo papročius, kalbą, tradicijas. Bet tai nereiškia, kad dėl šios priežasties nesuprantame istorijos vadovėliuose aprašytų įvykių svarbos ar nevertiname pilietiškumo, nepriklausomybės. Daugelis iš mūsų galime drąsiai teikti, kad vasario 16-oji mums nėra vien tik laisva diena, kai nereikia eiti į mokyklą ar nieko nereiškinti data. Būtent šią dieną mes pasijaučiame esantys tikrais lietuviais, maloniai prisimename tautos istoriją, didžiuojame savo tėvynę ir jos gynėjais. Kaip vieną didžiausių privalumų suvokiame laisvę susikurti tokį gyvenimą, kokio patys norime. Iškilmingą tarybos posėdį skirtą vasario 16-osios dienos paminėjimui vainikavo pasirašyta bendradarbiavimo sutartis su Latvijos Kiekavos savivaldybės meru, kuris sveikindamas susirinkusius kalbėjo, kad mūsų valstybių Lietuvos ir Latvijos likimai yra panašūs. Šiemet jie taip pat minės 95-asias nepriklausomybės metinės. Iškilmingame rajono savivaldybės tarybos posėdyje dalyvavo Seimo nariai Latvijos ir Lenkijos delegacijos. Valstybinė šventės minėjimo akcentu tapo antrus metus Raseinių rajono savivaldybės auksinės lūšies ir Žemaičio apdovanojimų ceremonija. Už ypatingus praėjusių metų pasiekimus skirtingose kategorijose įteiktos 3 auksinės lūšys ir 3 žemaičiai. Garbė paskelbti šių metų apdovanojimo laureatus buvo patikėta praėjusių metų nugalėtojams. Pirmąjį auksinės lūšies apdovanojimą už didžiausią indėlį pildant rajono biudžetą ir kuriant naujas darbo vietas pelnė Sauliaus Matelio vadovaujama uždara akcinė bendrovė Bilderis. Šioje kategorijoje nurungusi kitas 2 pretendentes – uždara akcinė bendrovė Teksirena ir uždara akcinė bendrovė Julisa.
Antrasis auksinės lūšies apdovanojimas už investicijas į verslo plėtrą, pasiekimus ūkio ir turizmo srityse atiteko Vidmanto Vasiliausko vadovaujamai uždarai akcijai bendrovei Rivaka. Į šį apdovanojimą taip pat pretendavo uždara akcinė bendrovė Ariogalos statybinės konstrukcijos bei uždara akcinė bendrovė Medieva. Trečią auksinės lūšies apdovanojimą už ženklius pasiekimus kaimo plėtros srityje atsiėmė Česlovo Kenstavičiaus vadovaujama uždara akcinė bendrovė Raseinių žuvininkystė. Šioje kategorijoje taip pat buvo nominuoti žemės ūkio bendrovė Dainava ir ūkininkas Izodorius Juškys. Pirmoji žemaičio statulėlė už lietuvių tautos kultūros, kultūros paveldo, pilietiškumo ir tautiškumo puoselėjimą atiteko Aštuonračio muziejuko vadovui Leonui Tamulevičiui. Kartu su juo šiai kategorijai buvo nominuota Betygalos kaimų bendruomenės pirmininkė Gema Račienė ir Salgelių bendruomenės atstovė Daiva Šiškauskaitė. Antrąjį žemaičio apdovanojimą už Raseinių krašto garsinimą švietimo ir meno srityse pelnė Astos Nikžentaitinės vadovaujamas Raseinių rajono kultūros centro folklorinis ansamblis Degulė. Šioje kategorijoje taip pat buvo nominuota lengvatletė Jogailė Petrokaitė ir Raseinių krašto istorijos muziejaus direktorė Birutė Kulpinskaitė. Trečiasis žemaičio apdovanojimas už pasiekimus sveikatinimo ir socialinės gerovės užtikrinimo srityje atiteko viešosios įstaigos Raseinių pirminės sveikatos priežiūro centro direktoriai Sofijai Šneiderienei. Į šį apdovanojimą taip pat pretendavo kaimų bendruomenės Viduklė valdybos narys Juozas Trumpius ir specialistas kultūrai Ilgižiuose Antanas Leskauskas. Kas šventė vasario 16-ąją, o kas dėl užsišventusiųjų turėjo padirbėti? Anot Raseinių policijos komisariato viršininko, per šventinį savaitgalį užregistruota daugiau nusikalstamų veikų nei per visą savaitę. Per praėjusią savaitę mūsų rajone užregistruotas 21 ikiteisminis tyrimas. Didžioji dalis įvairių nusižengimų padaryta būtent per šventinį savaitgalį. Į koks gi lietuvis būtum, jei nešvestum savo valstybės gimtadienio? Deja, eilinį kartą tenka pripažinti, kad švenčių šventimą kiekvienas supranta skirtingai. Pati savaitė netie galbūt gausiai įvykiais, tačiau savaitgalis buvo gausus įvykiais. Ir iš viso per savaitę registravom 21 ikiteisminį tyrimą. Didžioji dalis, kaip jau taisyklė, Raseinių rajone yra vagystės. Tai vagysčių viso įvykdytos 7 ir pradėti 7 ikiteisminiai tyrimai. Registravome vieną eismo įvykį su žuvusiu žmogumi, taip pat registravome vieną įvykį, kada anksčiau atliktos kratos metu buvo rasta naminės degtinės ir dabar yra nustatyta, kad tai yra naminė degtinė ir jos kiekis šiek tiek didesnis negu 11 litrų, tai pradėjome ikiteisminį tyrimą dėl šito pažeidimo, taip pat registravome vieną pasipriešinimą policijos pareigūnams. Pilietis neblaivus pasipriešino pareigūnam vykdantim valstybės tarnybos funkcijas. Pradėjome ikiteisminį tyrimą, taip pat pradėjome 4 ikiteisminis tyrimus dėl smurto artimoje aplinkoje, kas irgi aktualiau tada, kada žmonės gauna išmokas ir šventinės dienos turi tam įtakos, nes daugiau alkoholio vartojimo iš karto didėja smurtas artimoje aplinkoje. Registravome 2 turto sunaikinimo atvejus, taip pat registravome 1 plėšimą. Plėšimą įvykdęs asmo yra šiai dienai sulaikytas ir vykdomas jo apklausas. Be šių įvykių registravome 3 ikiteisminius tyrimus dėl dingusių nepilnamečių. Tai tikrai prašysiu, kad paskelbtume nepilnamečių duomenis ir nuotraukas ir prašysim šitos nepilnamečius, tiksliau jie nedingė, o išėję pabėgė iš namų. Prašysim, kad jie atsilieptų, grįžtų į namus ir praneštų apie savo buvimo vietą policijai ir paaiškintų priežastis, kodėl iš namų pasišalino. Tai viena nepilnametė iš tikrųjų iš tų 3 yra atsiradusi, o 2 ieškome nuo 15 dienos. Taip pat policijos pareigūnai per savaitgalį pristatė net 10 neblaivių asmenų išblaivinimai. Tai yra pakankamai didelis skaičius asmenų. Patrulių būrio pareigūnai iš viso per savaitę buvo pristatę 18 tokių asmenų. Tai, kaip matote, 10 asmenų vien savaitgalį. Iš jų buvo pristatyti net 2 nepilnamečiai neblaivus, kurie vėliau buvo perduoti tėvams. Taip pat dar vienas administracinių teisės pažeidimų
protokolas surašytas už policijos pareigūnų teisėtų reikalavimų nevykdymą. Ir išaiškinti 38 kelių eismo taisyklių pažeidimai per savaitę. Prevencijos poskyrio pareigūnai išaiškino 4 atvejus prekybos cigaretėmis, akcizinėmis prekėmis, vieną atvejį išaiškino naminės degtinės laikymą. Ir iš viso išaiškino 15 administracinių teisės pažeidimų per praeitą savaitę. Sakykite, viršininkė, ar galima teikti, kad savaitgalis gausus įvykiais dėl to, kad buvo būtent vasario 16, ar galima dėl to teikti taip? Na, iš tikrųjų darome prielaidą, kad būtent vasario 16 šventimas padarė tam tikrą įtaką, kad daugiau buvo neblaivių asmenų savaitgalį, daugiau įvykių susijusių su smurto artimoje aplinkoje, būtent dėl to, kad buvo švenčiamas šitas šventis. Taip pat praėjusią savaitę Raseinių policijos komisariatą kreipėsi 2 mergaičių mamos, su prašymu surasti iš namų išėjusias dukras. Jei dabar nepilnametės, štai 2 vėlgi dingo, išėjo iš namų, ar dažni tokie atvejai yra mūsų krašte, mūsų rajone, kuomet va štai taip nepilnamečiai paaugliai bėga iš namų ir galbūt kokios gali tai būti priežastys? Na, kad labai dažnai bėga nepilnamečiai, negalėčiau pasakyti to, bet laikas nuo laiko pasitaiko ir gan nedažnai pasitaiko, kad 2 nepilnamečiai iš to pačio kaimo, tiksliau 2 nepilnametės mergaitės būtų pabėgusios iš namų. Tai rečiau pasitaiko. O priežastys turbūt, tai pirmiausia priežastys, aš manau, būtent, kad kažkas negerai šeimoj. Nepilnamečiai turbūt nesusikalba su tėvais arba tėvai su nepilnamečiai, sunku pasakyti. Tų priežasčių iš tikrųjų sugalvoja įvairių tada, kada grįžta namo, tai su draugais noras pabūti laisvesniems. Dažniausiai tokie paaiškinimai būna, kad tėvai riboja laisvę. Arba būna kiti variantai, kada tėvai, sakykime, namuose nepilnamečius skriaudžia, tada nepilnamečiai irgi bėga iš namų. Šių metų vasario 17 dieną į Raseinių policijos komisariatą kreipėsi pilietė Drezienė, pranešdama, kad nuo 2013 metų vasario 15 dienos 22 valandos iš namų išėjo ir negrįžta dukra Raminta Drezaitė, gimusi 97 metais. Taip, Raminta Drezaitė gyvena Raseinių rajone, Ariogalos seniūnijoje, Didžiulių kaime. Ta pačia vasario 17 dieną to paties kaimo gyventoja Rugieninė kreipėsi dėl jos nepilnametės dukros išėjusios iš namų, taip pat vasario 15 dieną apie 16 valandą ir negrįžtančios į namus. Tai yra Ieva Aleksandravičiūtė, gimusi 1997 metais. Kaip minėjau, gyvena tame pačiame kaime ir mūsų duomenimis jinai išėjusi kartu su pirmąja mergaitė. Tai mes tiesiog visus žinančius apie mergaičių buvimo vietą prašome pranešti policijai, bendruoju pagalbos telefonu 112 arba policijos komisariato budėtojų telefonu 511 58 ir pasakyti, kas žinoma apie tas mergaitės, nes nuo 15 dienos jos yra mūsų ieškomos. 2013-aisiais sukanka 150 metų nuo 1863 metų sukilimo. Ir apie to meto įvykius byloja Raseinių krašto istorijos muziejuje veikianti paroda. 1863-64 metų sukilimas buvusio abiejų tautų Respublikos tautų nacionalinio ir socialinio išsivadavimo sukilimas prieš Rusijos imperijos valdžią. Laisvės kovos vyko Lenkijoje ir Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje. Mūsų šalyje sukilimas prasidėjo kovo mėnesį, o baigėsi 1864 metų rudenį. Lietuvoje per tą laikotarpį įvyko 321 mūšis su okupacinė Rusijos kariuomenė, kurių sukilimo metu nuteisė mirties bausme, katurgą ar ištremė 21712 žmonių. Raseinių muziejuje vieno svarbaus istorinio įvykio proga yra rengiama jau parengta paroda. Kokio tai įvykio ir kokia tai paroda? Mes kasmet turim tokią tradiciją, vasario 16 ir kovo 11, tai valstybės atgavimo ir nepriklausomybės atkūrimo dienoms rengti parodas.
Ir tos parodos būna visada atsiliepiančios į to meto aktualijas. Pernai tai buvo Maironio metai, todėl mūsų paroda buvo skirta Maironiui, nors vasario 16 ir kovo 11, bet ir Maironiui, būtent kaip nepriklausomybės šaukliui, atgimimo šaukliui. Šiemet mes savo parodą paskyrėm 1863 metų sukilimo progai, nes Seimas yra paskelbęs šiuos metus kaip sukilimo metus. Ir mes atsiliepėme į tą iniciatyvą ir parengėme parodą. Ir kaip kasmet laukiame lankytojų ir jau esame sutarę, turim tokią tradiciją gražią, kad kasmet prieš vasario 16, tai paprastai vasario 15 dieną, pas mus muziejuje apsilanko gimnazijos pirmos klasės mokiniai ir mes pristatom ir parodą, ir paprastai turim edukaciją. Tiesiog platesnį tą pristatymą su kažkokia tai veikla į tą temą. Dabar šiandieną, sakykite, kokia tai paroda, ne paveikslų, ne dirbinių, kaip matome, čia yra kitaip šiek tiek. Čia yra spauda, spaudiniai iš tarpukario, kadangi iš karto po sukilimo, kai buvo uždrausta lietuviška spauda, tai ir tuos rašytinės dokumentikos tikrai yra labai mažai išlikę, nebent archyvuose. Tai atsigriežta į tą sukilimą buvo būtent nepriklausomos Lietuvos metais ir atkūrus nepriklausomybę. Tai čia pagrinde mūsų tie dokumentai, žurnalai, knygelės yra iš to laikotarpio. Bet mes savo ekspozicijoje turim ir knygnešių spaudos, būtent iš to draudžiamo laikotarpio nuo 1864 metų iki 1904 metų. Pat sukilimas, sakykite, kas vyko mūsų rajone? Mūsų rajone irgi buvo ir tas įsijungta aktyviai į tuos sukilimo veiksmus ir čia buvo ir taip pat perskaitytas ir sukilimo manifestas ir Raseiniuose, ir Betygaloje. Taip pat per Raseinius ėjo tiesiog tie susikirtimo keliai, kadangi Raseiniai yra Lietuvos centre, tai neišvengiamai ir į vieną pusę, ir į kitą pusę migruodavo ir caro kariuomenės daliniai, ir sukilėlių taip pat būriai. Sakykite, ši paroda iki kada dar vyks? Kadangi ji skirta abiem Lietuvos nepriklausomybės datoms, tai ji bus baigta jau po kovo 11-osios, bet mes turbūt ją palaikysim iki kovo 16-os, kai yra minima knygnešio diena. Tai tiek naujienų šiam kartui. Naujausios žinios jau rytoj, 18 valandą. Thank you.